Labas, Vaidai. Na, iš ties, ar ne? Labas. Išties, na, iš tikrųjų, galbūt, na. Iš ties. Kiek pas jūs Delfi yra vidutiniškai laidų vedėjai, sakinėje kartų pasako žodelį na, kuris yra šiaip nereikalingas? Vedi statistiką tokį? Ne, nevedu tokią statistiką, ačiū Dievui. Aš TV3 mačiau tokį berniuką, kuris kalbėjo su dviem policijos pareigūnais aukštais, kalbėjo apie eismą kelius ir taip toliau, tai policijos pareigūnai kalbėjo daug geriau negu jis. Ir jis vienam sakinėjai pasakydavo 4, 5, gal net ir 20 kartų žodelį na. Blogiau už tai yra tik tai pašnekovai, kurie sako, ar ne, bet viename sakinyje bent po vieną. Bet taip dažniau sako irgi laidų vedėjai, ar ne? Ar ne? Na, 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 galbūt ar ne? Na, galbūt ar ne, Vaidai? Na, galbūt ar ne, Vaidai? Klausom tavęs įdėmiai. Pradėjom. Mes nepasisveikinam su mūsų... Taip, taip, mes čia pradėjom blevyt, bet iš tikrųjų sveiki visi, kas mus sekate, remiate ir prenumeruojate pirmiausiai. Ir... Kalbant apie prenumeratą. Tu, Klaipėdos uosto direktoriui, uždavė vieną klausimą tokį ilgį, o kitą va tokį ilgį. Tai čia ne mano problema. Čia mano stilius, čia yra. Aš galėjau straipsnį 7 puslapį parašyti. Nu, ne. Taip, žinau, žinau, žinau. Trumpi klausimai yra gerai. Jūs atsakė ir laida su Algiu Lataku bus artimų laikų. Labai geras pašnekovas. Puikus. Bus labai įdomi laida. Gerai. O aš tai... Taip, kartais būna pas mus tokios kaip potėmės, net ne potėmės, bet leitmotyvai laidų podcastų mūsų, kai kažkoks tai vienas bendras vardiklis vienyje, iš esmės keletą bent jau temų arba visas jas. Tai ir ne kartą yra iš tikrųjų pasikartojštas tai, ką mes norime matyti, ką mes matome ir taip, kas iš tikrųjų yra. Tai nėra to lygu. Nu, tai čia kalbant, aišku, dažniausiai apie karą Ukrainoje, nes nuo pat karo pradžios to optimizmo labai daug buvo, nepaisant to, kad jisai, aišku, išnyko su praėjusiais metais, atsirado daug pesimizmo, bet net ir tada kiekvienas kažkoks tai atvejis pozityvus, kai vyksta, jisai vis laiką apauga šitais tai, ką mes norime matyti. Per daug mes norime kartais matyti, negu iš tikrųjų yra. Kaip iš tikrųjų yra, nereiškia, kad aš žinau visada, kaip yra, arba visą laiką sužinome, kaip yra. Ne, kartais taip, kaip yra, mes taip ir nesužinome. Bet nereiškia, kad tai yra tolygu tam, ką mes norime matyti ir ką mes labai dažnai į viešą eterį ištransliuojame visokiomis formomis. Ir dabar konkrečiai, apie ką aš kalbu. Vėl pradėsiu jau savaitę laiko praėjo nuo to dviejų lėktuvų pamušimo, vienas neva numuštas, A-50 rusų, tai čia seno naujieno per daug nesiplečiant, nes dėl to senumo visiems žinoma, kuom tai yra svarbu, aišku, vis dar yra norinčių kartoti apie kiek tas lėktuvas kainuoja, kokia jo kaina, kas yra absurdas, nepavargsiu tik kartoti, bet taip svarbu, nes tai yra oro erdvės stebėjimo kontrolės lėktuvas, kuris naikintuvus arba bombonešius nukreipia link taikinių, link sausumos taikinių, link oro taikinių, link kruizinių atskriejančių raketų. Ir jisai iš esmės vadovauja mūšiui, oro mūšiui arba netgi sausumos operacijai gali pagelbėti. Ir vieno netikimas rusams yra didelė taip netiktis, kadangi tų lėktuvų nedaug, jie turėjo 8. Jeigu 8 turi vieno netekai, tai nereiškia, kad 7 turi, nes nu, dabar jie atsibogino dar vieną. Ir dabar jisai užskraidė šią savaitę tenais kažkur tolėliau ties Krasnodaro kraštu, tai ne ties Berdensku, kur buvo daugiau mažiau numuštas. Tariamai iki šiol 100% nėra garantijos beje. Bet svarbu aišku tai, kad jeigu tu vieno netekai, tai tu tą turimą kuklų savo lėktuvų parką apkrauni dar didesnėm apkrovom, tai yra personalai, technika, padidėja statistiškai, tiesiog padidėja klaidų tikimybė arba technikų kažkokių tai nesklandumų tikimybė ir tu su mažesniu lėktuvų parku tiesiog dar daugiau rizikuoji. Negu turėdamas 8. Ir ne visuomet gali skraidyti tuo metu, tai čia yra natūralūs paprasti dalykai. Bet ką mes norime matyti? Mes norime matyti, kad ukrainiečiai numušė tą lėktuvą. Nes ukrainiečiai tai pasakė. Mes norime matyti ir galvoti ir žinoti, kad tą lėktuvą numušė Patriotas, kuris buvo atbogintas link Odesos ar Zaporižės, galbūt netgi srities. Ukrainiečiai žvėriškai rizikavo, nes jie tų raketų turi labai nedaug. Pačių reketų turi, jų labiau sistemų turi labai nedaug, tam reikia radarą dar atsivilgti, nu, žodžiu, tu labai smarkiai rizikuoji į tą zoną. Jeigu žvalgyba išsiaiškina priešo, tai labai blogai būtų. Būtų labai blogai, nu, tai būtų ir propagandinė pergalė, ir fizinė pergalė, va čia tas būtų atvirkštinis variantas kaip su A-50. Tai jeigu iš tikrųjų tai buvo, valio, sveikinam ukrainiečius, labai rizikinga operacija pavyko, nes
Jo labiau, kad iš tikrųjų, jeigu numuštas tas A50, o dar vienas lėktuvas tikrai mes žinome, kad kitas lėktuvas buvo apgadintas, tai yra L-20, tai yra žvalgybinis lėktuvas, jeigu čia buvo, aš mačiau, daug tų versijų buvo koks, tai iš tikrųjų, nes tų modifikacijų yra pakankamai nemažai. Net vadavietės vadino. Tai yra skraidanti vadavietė būtent, tai arba ryšių perdavimo lėktuvas. Tai yra panašus į tą versiją, netgi identišką versiją, kuri buvo numušta pernai vasarą, kai Wagnerai numušė tą lėktuvą ir tai buvo labai rimta netiktis, kadangi su šituo lėktuvu tu perduodi informaciją link taikinų per jį iki sraigtasparnių, kurie savo radarų neturi tokių, kaip, tarkime, šitie skraidantys lėktuvai ir juos nukreipti link kažkokio tai taikinio, kur būtų saugu, kur nėra oro gynybos, tu jiems iš esmės vadovavo jų oro mūšiui ir tu tuos signalus perdodai ir jeigu tu šito pajėgumo netenki iš tos platformos, tu tiesiog susirktęs per nes tada turi didelių problemų. Tada jais turi labiau rizikuoti. Tai jeigu šitą vadavietį iš tikrųjų numušta, o net jeigu žvalgybinis orlaivis, kuris vėl signalus medžioja įvairius, signalus medžioja ukrainiečių tiek oro gynybos, tiek fronte, ten kur pašnekėsiai gali būti, tiek kažkiek tai perduodami įsakymai. Vėlgi, tai būtų didelė netektis, jinai yra tokia per pusę. Bet ką mes matome? Mes matome, kad šitas lėktuvas sėkmingai nutupė. Mes matome, kad šitas lėktuvas yra apgadintas, valio ir optimistai sako, kad viskas daugiau nebeskraidys, nes nėra atsarginių dalių. Pesimistai sako, ne, tai nebūtinai tiesa. Vienas dalykas, kad L-20 tai yra civilinio sovietinių laikais, ten senai gaminti L-18, buvo keleiviniai lėktuvai, aišku, perdaryti į karinius, iš tas žvalgybinės versijas ir jų dar yra, atsarginių dalių dar yra klausimas. Kiek yra rimtai pažįstos visos sistemos, kiek reikia keisti, kas galės tai pakeisti, kaip greitai pakeisti, koks yra poreikis. Tų lėktuvų vėlgi nėra daug, jų 14. Ir kurį laiką bent jau, aišku, jisai bus šitas lėktuvas išjungtas iš paveikslo, oro erdvėje nedalyvaus, negalės medžioti signalų, jeigu jisai medžiotojas, negalės perdavinėti signalus, jeigu perdavinėtas. Ir čia vėlgi geras dalykas, bet kitas dalykas, kai mes matome tą nuotrauką, nu daugelis matė tą nuotrauką, kaip pažįstas lėktuvas su uodega visa skeveldromis suvarpyta, labai gražiai atrodo. Bet mes, čia tas vėlgi, survivorship bias, atsimeniai, nekartą naudoju, šitą lėktuvas nusileidžia su daug skylių, ir reiškia, ten yra, vat, ten kur skylės, reiškia, ten reikia keisti, iš tikrųjų, tai ne, atvirkščiai yra, bet šiuo atveju, čia, nu, paradoksas yra tame, kad mes matome uodegą su jo pažeidimais, bet mes nematome likusios lėktuvės dalyje, kokie ten yra pažeidimai. Jeigu įgulos narys mažiausiai vienas žuvo, dar keli buvo sužeisti, nu, bent jau kaip ten tie pranešimai buvo, tai gali būti, kad ir daugiau tų skaveldrų buvo ir jautresnėse lėktuvo dalyse ir galbūt ta įranga iš tikrųjų buvo pakankamai rimtai pažeista, tai nuo to priklauso tada ir gedimai, nuo to priklauso ir laikas atstatymo, ar iš viso galima bus atstatyti lėktuvą ir grįžinti reikiuoti, ar ne. Ir dar prie to A50 pamušimo lygiai taip tas pats yra. Mes matome, nu, kas nori mato kainą, kas mato nori Petriotą mato, bet daug svarbiau yra tai, ko mes nematome. O nematome mes šiuo atveju įgulos. Nu, mes, aišku, nematome 100% nuolaužų to lėktuvų. Jeigu tenai jo nuolaužus nukrito rusų kontroliuojamose vandenyse, Azovo jūroje, ką jie pilnai kontroliuoja, bent jau nu, daugiau mažiau, norėsime, kad ten Ukrainos laivų nėra, ukrainiečių tenai kaip ir nėra, gali atskristi, gali krizinės raketą šaudyti ar panašiai, bet pro tą pusę, jeigu Patriotą šaudė, tai Patriotą gali šaudyti, bet jie nekontroliuoja tos erdvės, nei oro, nei jūros, jo labiau Azovo. Tai daug svarbesnis dalykas yra įgulos netektis. Ir jeigu tu profesionalų, iš tikrųjų profesionalų netenki, juos apmokyti tokį įgulą šiaip yra sudėtinga, užtrunka lauk laiko. Ir čia yra daug rimtesnė netektis Rusijos aviacijai, negu netgi pats lėktuvas. Vienas ar jo labiau jokai. Tai čia pasenęs atvejis, bet vat, nuo tokio pradedu tam, kad pereičiau prie kito šią savaitę daug, tokia kaip savaitės apžvalga gaunasi, bet daug, kad jis irgi matė tikriausiai, kai Bradley raško su savo 25 mm pabūklų. Prorivą. Tai 90 m prorivą tanką. Nu, vienas naujausių rusų tankų, jeigu ne pats naujausių, bent jau tas, kuris naudojamas fronte. Ir visi ploja katučių, nu, pirmas
emocijos, kokios reakcijos. Wow, labai gražu, labai faina, tai yra tiesa, taip, aš sutinku. Čia tas optimizmas sumišęs su tuo, kad mes norime matyti priešą, kuris bėga, dega ir nu, tiesiog priešas yra priešas, priešą reikia naikinti ir džiugu, kai priešui nesiseka, viskas tai su tuo yra teisinga. Bet vėlgi, ko mes nematome, tai yra pačios situacijos, kodėl tai apskritai nutiko, kad išeina viens prieš vieną Bredlis prieš tanką. Tai šiek tiek paskui buvo tenai daugiau detalių pateikti, nu, kad reikėjo paremti pėsininkus ukriniečių, kad rusų tankas atvažiavo, bet tai tada tokiu atveju Bredlis turėtų, jeigu prieš tankus pagal doktriną naikinti savo tau, tai yra prieš tankinė raketa, kuri iš didelio nuotolio, iš kelių kilometrų gali, aišku, tenai su laidu, tai Bredlis turi sustoti, kol jis užsikrauna, kol ta raketos blokas pasikelia, kol iššauna, per tą laiką, aišku, tankas gali tave pastebėti, tai galbūt nenori rizikuoti, galbūt taknė situacija tokia, kad tas tankas buvo pastebėtas, nu, aišku, žvalgyba tai veikia, nes visą tai mes matėme dėl to, kad dronai kybojo viršau, tai jeigu buvo ukriniečių dronas, tikėtina rusų dronas irgi galbūt buvo, šito mes nežinome. Galbūt buvo, bet jisai buvo numuštas, tankas, tankų įgulo liko akla, jinai nežino, kas vyksta ir tada pradeda įšaudyti Bredlis, 25 mm pabūklo, aišku, ten to priekinių šarvų nepramuša, bet vėlgi interviu buvo jau su įgula, Bredlio, kad vaikinas tas, kuris vadovavo Bredliui, jisai geimino, tikėtina, kad War Thunder žaidė, ir jisai žaidimą sako, aš atsimenu, kur reikia geriausiai kalti. Nes tai tu gali žinoti pagal doktriną, pagal mokymus, kaip tave mokė, amerikiečiai ar kas tave mokė. Prieš kelias savaitės, jis buvo tik tai prieš kelias savaitės grįžęs iš Vokietijos. Ir, iš apmokymo, aišku. Kaip? Iš apmokymo. Iš apmokymo, jo, kur jisai mokėsi su Bredliu, tai buvo jo antroji realiai misija. Okay. Bet jis sakė, aš iš geimo atsiminiau, kur reikia kalti, tai reiškia, į šoną, į pabūklą, tai tu išvedi išrikiuotas sistemas, išvedi optiką, išvedi, jeigu įmanoma, pabūklą, ir šoną kali taip, kad dar ir įgulą tiesiog neatlaikytų, nu, taip ir įvyksta, tankas pradeda sukioti vamzdį aplink savo ašį, nieko negali padaryti, įgula pabėga, ir galiausiai droną pribaigė FPV, tanką pribaigė FPV dronas. Tai irgi yra, nu, savotiškai, nu, šių laikų toksai Ukrainos bent jau karo atributas, kad tu gali turėti tankus, tu gali turėti Bredlius ir tai, tu gali turėti visą ugnies paramą, bet... Paskutinis žodis yra FPV. Bet paskutinis, nu, čia irgi yra poor man's choice, nes jeigu tau trūksta svedinių ar prieš tankinių raketų, vat, pavyzdžiui, mes nežinome, kodėl nebuvo panaudota tau. Taip, tau negali būti naudojama eigoje, taip galbūt nenorėjo sustoti Bredlio įgulą. Taip, galbūt jisai jau buvo priartėjęs per mažesnį atstumą, negu tau galima paleisti. Nuo 200 iki 70 metrų kažkas tai tokio, kai tu minimalus šūvio atstumas, kai dar gali įsikrauti. Atsimeni iš karo pradžioje, kai buvo Mariupolio apgultis ir buvo iš antro aukšto pro lango šovė ukrainietis NLO, ta prieštankinė sistema, į pravažiuojantį rusų tanką. Ir pataikė tiesiai į bokštelį, sprogimas kaip ir yra, bet realiai detonacijos tanko neįvyko, nes turėjo būti per mažas atstumas buvo. Mm-hmm. Tai galėjo būti lygiai tą patį situaciją, mes vėlgi nežinome, čia ir tu prasidėjo tos spekuliacijos. Ką mes norime matyti tą gražų vaizdelį dar kartą, kaip šita municija raško šarvus. Priminėjai, per trumpų nuotolių priminėjai tą labai visiems žinomą filmą Raudonasis spalis, kai apsisuko į torpedą, kad būtų per mažas atstumas ir torpeda tiesiog trenkis ir nesprogo. Atsimenėjai. Jo, buvo šitas momentas, nu čia aišku, čia... nepavini laivai, bet jo. Situacijų gali būti įvairių ir mes tiesiog nežinome, tu aš sakau su tom spekuliacijom, mes žinome tik tai, kad tai, kas buvo pasakyta, jeigu tai yra irgi tiesa iš pačios įgulos, kad pavyzdžiui užstrigo ar kažkokia problema buvo su šarvamušiais svediniais. Bredlio. Tas pats Bredlis gerokai ir jis veikia be sporoje. Kitas Bredlis neišvažiavo, nes jis buvo apgadintas. Tų apskritai Bredlių yra šiaip jau iš beveik 200 amerikiečių, kurių perdavė, 200, beveik visi atiteko 47 brigadai tai, kuri vasarą pradėjo kontrpuolimą nesėkmingai ir ten tos didžiosios netektys ir Bredlių ir visų kitų buvo, nai dabar prie Avdijivkos tenais ir kaunasi. Tai iš tų 190, ne apie 60 Bredlių jau neteko, 30 praktiškai visiškai sunaikinti arba pateko nu, į nelaisvę, nu, vienas beje nelaisvę, man atrodo, Bredlis atiteko, nu, paimtas, prasme, rusų.
bent jau kažkur tai nuviltas, o visi kiti tai buvo nu, į gabalus ištaškyti. Dar nu, iš tų 70, 30 pusę, tai reiškia pusę, matyt, pavyko šiaip ne taip atgabenti, išsaugoti, galbūt jie grįžo rikiuoti, galbūt jie atsarginiam dalim kanibalizuoti. Mes šito nežinome, mes žinome tik tai, kad iš tų, kas perduota, daugiau brėdlių nebus. Nu, bent jau kurį laiką artimiausių metų. Galėtų būti, teoriškai turėtų būti. Ir va, dar vienas dalykas, kas krenta į akis, įgula šito brėlio buvo du žmonės. Du žmonės? Tik tai du žmonės, o šiaip turėtų būti daugiau. Turėtų būti taikytojas, turėtų būti vadas, turėtų būti vairuotojas, du žmonės. Nu, bent jau tie, kurie buvo va, viešai pasirodę. Kodėl? Galbūt trūksta žmonių, galbūt trūksta įgulų, galbūt ir tas jaunuolis, kuris anksčiau automobilį vairavo. Ir dabar vat, persikvalifikavo į Bredlio operatorių. Jisai prieš dvi savaites, tarkime, baigė kursus. Nu, iki šito mūšio atvyksta, jo antras mūšis, jisai kauna T-90. Kas yra valio, puiku, labai gražu, tiek ir propagandinė prasme, ir tiesiog neprasme tankas priešo yra sunaikintas, tai nu, dvigubą pergalę, viskas tvarkoja, bet tai rodo tą būklę ukrainiečių, apie ką daug ir daugelis kalba, ir mes esame kalbėję, tai to nereikia kartoti. Gal reikia pakartoti, tiesiog nu, jiems trūksta žmonių elementariai. Mhm. Jie taip plonai plono tą liniją laiko, kad net ir su visais patirtais technikos nuostoliais, jam gali būti šiais metais dar labiau ir dar labiau sudėtingiau. Ir mes matysime ir sunaikintų brėdlių nebejoju, aišku, matysime ir rusų tankų sunaikintų, bet va, čia problema yra su šitais... su šita amerikiečių parama, kuri, kaip žinia, vis dar yra įstrigusi, kongresas vis dar nepajuda, ten vis dar sutarimo nėra, buvo šita šią savaitę bandymas pajudėti Baltuosius rūmuose, nieko nepavyko, vadinasi, viskas dar kelias į ateitį, o kai netgi sprendimas būtų magiškai kažkaip taip patvirtintas senate ir atstovų rūmuose, kas nesišviečia, kol kas visiškai ten viskas įstrigė, tai vėlgi turi tada praeiti dar daugiau laiko, kol suformuojamas paketas, kol jis iškeliauja, logistiškai paskirstumas į dalinius, kol kažkas tai apmokoma ir panašiai taip toliau. Ir nu, nuostoliai auga, tai tada klausimas kyla, kur kitos šalis. Jeigu vat, amerikiečiai tiek perdavė, daugiau sako, daugiau negalim. Viskas dabar gula ant europiečių pečių. Nu, naujausios, aišku, džiuginančios vėlgi tai, ką mes norime matyti, ką mes matome. Mes matome, kaip Prancūzijos prezidentas sutinka su ukrainiečiais, kaip jis eina į savo karo pramonės arba savo karinių pajėgų na, viešųjų ryšio aikšteles, kur už jo nugaros stovi arba karininkai, arba karo pramonės atstovai, ir jisai rėžia kokią nors dramatišką kalbą, kaip mes negalime palikti Ukrainos vienos, nes Ukraina negali pralaimėti, nes tai būtų Europos saugumo pabaiga. Vat tokia kertinė frazė išlenda, per visur cituojama, visa tai yra gražu, bet mes vėl galime fiksuoti, nu, jeigu būtume labai pesimistai, vieną dalyką, Ukraina negali pralaimėti, bet ar negali laimėti. Mes niekur nematome jokios Ukrainos pergalės vizijos, mes daug apie tai kalbame. Mes norėtume Ukrainos pergalės, atsiminė praėjusio laido Jonas klausė, kaip tu įsivaizduoji karo pabaigą, tai aš nematau Ukrainos dabar jokios bent jau pergalės, bet tai niekas nemato, kažkas tai turėtų matyti, norėti matyti tą pergalę ir turėti kažkokį tai viziją, planą, strategiją, kaip tai pasiekti, bet kol kas panašu to nėra ir tai labai gerai atsispindi būtent šituose visuose paramos paketuose. Ką Makronas sako, kad Ukraina negali pralaimėti, mes jiems duosime 40 skalp kruizinių raketų. Ok, 40 raketų tai yra pakankamai nemažas skaičius, tai yra mažiau negu Ukraina gavo anksčiau, bet tai yra gyvybės linija, su kuria jie gali atakuoti toliau taikinius bent jau nuo po 10 raketų, tarkime, per mėnesį iššaudyti. Nu, priklauso, čia nėra taip, kad per mėnesį būtinai tiek ir tiek iššauti. Yra misija, yra konkreti galimybė, proga, tu panaudoji tokį skaičių raketų pagal savo galimybės jo labiau šaudimo, nes tas raketas kažkas tai turi paleitas, kažkas tai yra tik tai Su-24, kurių nėra daug, kuriais tu vėl rizikuoji, kurių resursas toliau senka, sensta, lėktuvai, rizikuoja įgulos. Galų gale jas gali tuos lėktuvus pagauti rusai savo spastais, bet skalpai toliau tikėtina šaudys. Ir dar perdudama, vėlgi, kas viešumo yra varna, 50 bombų per mėnesį išmaniųjų bombų. Tai ne tiek pačios bombos čia bus svarbios, kiek tai, kas vadinama prancūziškai ASM, tai yra Mente Sol Module,
kas iš esmės yra prancūziškos išmaniosios arba valdomosios bombos, bet gal net tiek vėlgi ne bombos, o toms bomboms būtent skirti valdymo paketai. Tai yra tai, kas reina gale, tai yra GPS'as, tai yra sparneliai, tai yra papildomas motoras, kuris leidžia įsibėgėti pačiai bombai, kuris jau nuotolį padidina, tai jeigu tu būtum su įprasta bomba, kuria yra apvelkama šitą vat, įrangą modulinę, tai įprasta bomba be šitos įrangos, tu ją turi paleisti iš keliolikos daugiausiai kilometrų atstumo, paprastai iš kelių kilometrų tu rizikuoji pačiu orlaiviu, aišku, tai yra nu, šiais laikais bent jau Ukrainos kare tai yra absurdiška ir pavojinga ir praktiškai nu, įsitikino visi, kad be išmaniųjų bombų tu negali nieko padaryti daugiau. Čia aš labai simšau, čia tikėtina, kad būtent kabus leidžiantis su 30 ir buvo pričiupti, čia 5 jų matro buvo numušti. Bendrai paėmus, su 33. Su 34 leidžia. Su 34, labai atsiprašau. Bombonešį frontą, taip. 30 teoriškai, man atrodo, gal irgi gali, bet jie ne to misijoms. Kad, nes jo, tai aš turėjau menį 34, atsiprašau. Ne. Tai 34, kai jie yra bombonešiai iš esmės, ne. Ir jie leidžia va, būtent šitas valdomas bombas iš 40, jie ten yra turi kitą pavadimęs. Jo, nu, bet esmė tai yra, kad tai yra valdomas bombas, taip. Kurias gali iš 40, galbūt dabar iš 50 km, dabar tą naujesnį modifikaciją, kur tu vat, sparnai išsiskleidžia ir jos sklendžia link taikinio ir taikliai teoriškai daugiau mažiau pataiko iš desnio atstumą, tu mažesnė rizika sukeli savo orlaivį. Bet prancūziškos šitos modulinės kitos ASM, jos leidžia taikyti smogti taikiniams iš maždaug, nu, reklamose tai yra 70 km. Realiai 50-60 km, galbūt ir 70. Nu, mes to nesužinosim, nes tai yra operacinės detalės, tai čia yra nu, tokie dalykai, kur gali netikėti šitomis pakazuchomis, bet svarbu yra tai, kad jos yra, turi arba vidinės navigacijos sistemas, arba GPS'o signalų, arba infraraudonųjų spindulių signalų, arba lazerių lygiai taip pat gali būti nutaikomos link taikinių. Bet tam tu turi turėti vėlgi. Bombos yra labai gerai, 50 per mėnesį irgi, nu, nei daug, nei mažai, kaip Ukrainai, nes Ukraina neturi tiek daug lėktuvų, kurie galėtų naudoti šitas bombas. Nu, tai yra vėlgi bombos, kurios apvelkomos ASM drabužių, pavadinkime taip. Ir tu vis tiek, tu rizikuoji tais lėktuvais, tu turi integruoti tas bombas į sovietinio tipo lėktuvus, nes tik tai tokius kol kas ukrainiečiai turi. Aš nežinau, nemanau, tiesą pasakius, nežinau, nesakysiu, kad nemanau, nežinau, ar ASM gali būti pritaikyta F-16, jo labiau tų senesnių modifikacijų F-16, kuriais dabar ukrainiečiai mokosi skraidyti, vargu, nes tai yra vis dėlto prancūziška ginkluotė. Ir bet vėlgi, rizika taip, vienas veiksnys, kas dalykas, tas skaičius suteiks tam buvo taip, viešo ir 200, nu, tai reiškia 50, jeigu per mėnesį, nu, tai įsivaizduo, keltą mėnesių jiem bus tiekiama, tam, kad jie galėtų panaudoti frontą kažkur, galbūt daugiau mažiau sėkmingai, daug dieve sugebės panaudoti iš to vat, atstumą, iš esmės tai skraidantis, nu, nepavadinti skraidančių Haimarsų, nes bombos irgi yra įvairios. Tas pats rūbas gali būti užvilktas ASM-o 125, 250, 250 yra standartinė, daugiau mažiau tiek rusų, tiek NATO šalyse naudojama bomba. Aišku, skiriasi, nes ten 250, tai 225 šiaip yra bent jau svarais, ten 500 svarų bomba pas amerikiečius ypač naudojama. Prancūziškai variantai, aišku, yra tie kilogramai, kadangi skaičiuoja, tai 250, yra 500 kilogramų, dar vienas tonos svorio bomba, tai nu, tie patys rūbai gali būti užvilkti šitom bombams, bet su jomis tu gali, aišku, naikinti tada ir nu, tokius taikinius kaip tiltai, geležinkeliai, nors vadavietės ir panašiai, iš to didelio atstumo, viskas tai yra gerai, tai rizikuoji savo aviaciją taip. Bet vienas paprastas dalykas, tai, ką mes matome, ko nematome, mes nematome tai, kad Prancūzija, NATO valstybė, viena stipriausių, kaip mes įsivaizduotumėm NATO valstybių, jinai tokių bombų, nuo šitų vat, būtent rūbų, ne bombų, bet būtent šitų rūbų. Ir pernai metais tai oficialus duomenis, nėra jokio paslaptis, kas daugelį irgi nustebino arba šokiravo, kaip nori galima vadinti, tai kiek turi, kiek spėk, kiek turi.
157. Ne, nu tai neaišku, tai ne. 362. Turi 1700. Skirtingų modifikacijų, viena yra modifikacija infraraudonųjų spindulių, kita vien tik vidinės navigacijos, kita su GPS'u arba su lazerio valdymu. Taip, bet po kelis šimtus va, tų skirtingų. Bet tai yra juokingi skaičiai tokio dydžio valstybei, kuri ypač kurios prezidentas tiek metų prieš tai kalbėjęs apie NATO smegenų mirtį, po to kalbėjęs apie tai, kaip Europai reikia strateginės autonomijos, kaip reikia visokių iniciatyvų, kaip reikia būti nepriklausomiams nuo amerikiečių, kaip mums reikia patiems susiimti europiečiam gaminti. Ir mes matome 23 metų duomenis, kad jie te turi tiek. Tai tokio skaičiaus, kiek jiems užtektų, na, pavyzdys Libijos operacijoje, prancūzai išnaudojo 225 tokias bombas su tokiais rūbais, plus naudojo labai intensyviai, nes buvo iš anksčiau užsipirkęs, surprise, surprise, iš tų pačių amerikiečių, tas pačias Paveway bombas arba GBU vadinamasis bombas, kurios irgi lygiai taip pat gali būti lazerio signalu valdomos, ir jų naudojo gerokai daugiau. Bet esmė, kai tu naudoji valdomų bombų, tai buvo Libijos metu, tai buvo kampanija, kuri truko 7 berods mėnesius, kažkas tai daugiau negu pusę metų. Taip. Per pusę metų jie išnaudojo vieną šalis, dabar neatsiminu, kuri ar Niderlandai, ar Norvegija išnaudojo virš 1000 išmaniųjų bombų. Labai daug. Tai, o Prancūzija turi tik tai 1700. Tai Libija, kur yra nu, intensyvi kampanija, bet vis dėlto, kur yra Libijos oro gynybos pajėgos ir taikiniai, kuriuos tu gali naikinti, ir kur yra apskritai poreikis tokios valstybės kaip Prancūzijos kariauti didelį karą, apie ką jinai kalba, kad čia mūsų ambicija yra va, tapti tą Europą, apskritai Europą visą turi tapti tą pasaulinę žaidėją, kuri galėtų savo karinę galę prilygti kitoms valstybėms, tokiam kaip Rusija, JAV, Kinija ir taip toliau. Bet jeigu tu turi tik tai tokius pajėgumus, su kuriais tu realiai gali, nu, jeigu tu labai tenai taupai, tai tu gali kariauti 7 mėnesius. Dabar mes matome, kad karas tęsiasi beveik 2 metus Ukrainoje. O realiai didesnio operacinio tempo atveju tau šitų bombų geriausio atveju užtektų, nu nežinau, mėnesių, savaitėms. Kas tada? Tad tu esi priklausomas nuo tų pačių amerikiečių. Ir tu esi priverstas pirkti iš tų pačių amerikiečių. Ir nu, tai yra, galima sakyti, ironiškas, gėdingas, koks tik tai nori dalykas, kalbant apie Prancūziją, bet tai nėra net vienintelis. Vėlgi, tos žinios labai džiaugiai sutiktos, Ukraina perdos, vat, ko aš nekenčiu iš tikrųjų Lietuvų. Jeigu vienas dalykas, ko aš nekenčiu, plak, aš atsigersiu. Atsigerk, kol Vaidas grušnoja alkoholį vyną. Vienas dalykas,